Hello, girls and guys. My name is Darko, and you must subscribe this channel. Thank you. Hebra, keliamės. Vėluojam. Pusvalandžiu jau. Dabar 6.30, ne, 7.30, ne? Ok. Eina sau, ta šuo viską kriaužia. Tavo batas buvo nuneštas. Paskui pagavau, kai griaužė puodą dangtį. Paskui Renaldo mentelę. Aš čia gaudžiau tą šunį per visur. Aiškiai, jis nebegriaužė. Buvo atsikelsiu 6 iki 7 susimontuosiu, bet reikėjo pusantros valandėlės, ne valandos. Atėjimu pakuotis. Kad diena būtų produktyvesnė. O tai nuvažiuojam per dieną paskui 100 km. Ir čia be gedimų. Kitas kibimas pasitaiko, bet lembački nukrenta iš karto, tai tešla, tai makaronas. Jau kaip ir vakar renkasi žmonės, tai reikia įdėti. Manau, biški mano kabliukas per didelis. Nes būčiau padaręs keltą pakirtimų, bet tiesiog nuėjo. Ir būtų fainai, kad ir smulkimą pagauti, tai mūsų komanda bent jau pirmautų, nes aš manau, rytis galvos kažką iš competitionų tokių, kas daugiau pagaus ar kažką tai tokio. Tai mes bent galėtume juos lasdavot, kad mūsų komanda jau kažką pagavo. Tai prasme, mano ir Renaldo. Bet reikia pleisti šitą įlankėlę. Einam pakuotis daiktus. Aš atiduosim žuvim. Ir reikia keliauti į Juodkalniją. Trumpas pitstopas. A kur ten buvai? Gražiai už panoramą. A ne? Turim kiek iki sienos koksai 5 kilo, gal dar net mažiau. Dabar net taip nepažiūrėjau tiksliai. Iki Juodkalnijos. Bus mūsų antroji valstybė. Valius. Jeigu vokiečius suskaičiuojam trečioji. Na, jo, bet su jūgo antroji. Reikės magnetukų. Nusipirkt, aš pas niekad jo atkalnių nebuvęs, tai bus dar viena papildoma man valstybė patirinėti. Ką, kremo žmogus? Dega ranka, ne? Vairuoju, man dega, raudona. Tuk, tuk, raudona. Tai nesakai, kad tu greitai įdegi ir būni rūdas. Sakau, nesakai tu, kad greitai įdegi ir būni visas rūdas, ne raudonoji. Šitai, bet jau net per daug iš raudonoji. Jis dės, bro. Respublikos Sibirė, ok, tai čia nais vadinasi visi turistai, kaip suprantu, ne?
Turbūt Respublikas. Arba ten tiesiog rusiškai parašyta. Žodžiu, atvažiavom iki pasienio. Nors tikėjomės, kad dar bus toliau iki jo, bet va, štai čia, Juodkalnyje. Ir kol kas, teoriškai, kiek žinom, ją nereikia PCR testų važiuojant iš Serbijos. Tai artėja ta lemtoji akimirka. Turi komentarų? Ne, tikiuosi, kad nereikės PCR testų, nes kitaip sujauks mūsų planą B. Bent šios dienos planus. Na. Ką, žiūrim, kas bus. Kolegos mūsų va, iš galo. Hello. Išmetu bėgį. Taip lengvai jau ant spaudukus dėdo. Taigi. Rankai nešištraukęs nepamiršau. Nice and easy. Palauksim kėmuras. Ant spaudukas. O, tvarkingai. Atvykimo, išvykimo. Super. 20 dienų problemų. Kaip atostogos. Tai va, štai mus pasitinka Juodkalnyje. Tokių žvirkeliukų. Aišku, čia rekonstrukcija. Negalim spręsti apie knygą iš viršelio, kaip sakoma. Bet va, privažiavom dabar jau kontrolę, pasienį. Tai čia galima užtikrinti labiau. Hello. That's right. Kaip jautiesi pirmą kartą Juodkalnyje? Kol kas kaip Lietuvoje, va, žvirkeliukais. Nes šuniukas linksi. Nes šuniukai patinka. Kaip skiriasi Montenegro, Juodkalnyje, nuo Serbijos? Jau prasideda skirtumai, matysim kaip toliau, va. Jau žydros upės prasidėjo. Fainai, gražu. Žalia, tikrai žalia. Nu va, Albanijai pirmosios bėdos. Dingo gazas. Jau nėra gazo, tas mės sankabas. Albanija, ką aš žinau. Atleidinėjau, tai bėgi kabina, bet nėra gazo. Išjungal, reikia. Išjungi elektrą, kad neįsikrautų. Įdomiai. Hello, dingo gazas. Bėgiai, mėtosi, viskas. Yra? A, gal gali paskolinti? Tai neliekit, nes interneto nėra. Jis svarbiausia, kad lygiai vietoj važiuoja, nežinai, tas mė žiūri, trečias bėgis mažėja greitis, susimėt tuo antrą. Mažėja, tas mė lygiai vietoj, ne neįkal, ne nieko. Ten kažkur prieš 50 metų pamėtėjau. Kažkui defekt. Einu paieškot. Jau kaip ten priekti. Kokia prognozė?
kolega. Bazė, bazė. Ten, ne? Čia, ne. Tai reiškia, troselis kažkur iš ten nuplūko. Kartais nebuvo knygutė, originali su visom instrukcijom. Yra. Ta išlindo veržlė. Kažkokiu būdu turi prisitvirtinti. Palo taip. Dirželį. Jaučiu visą trasą. Velyti arba dirželį. O pala. Tai aš pašviesiu. Bet tai kad čia tas... Bet gerai yra nusukti karbą čia visą. Aš nu ką jums? Ai, tai jums? Žiūriu. Reik dabar tik tais į tą plasmasiukai sukti. Kas reikia? Prasiskiesti. Žinai, tik turim vede. Gali duoti vede, gal papurkšu truputį. Ar pas mus? Šefas, turi vede. Nežinau, kur. Gal pas jūs? Reikia pažiūrėti, nes sena plasmasė gali būti sukietėjusi per tiek laiko. Nenoriu nulaužti. Tuoj palauk. Ok, dar turėtų lengviau įslyst. Bet jūs galiu pagirti dėl vieno dalyko. Nu. Bent sustot gerai vietoj, padėsi. Smart, smart. Kitaip tai būtų. Kepina normaliai. Smart, smart, matau, kaip dinksta trosas. O? Saulės, kitų nuvažiuoji. Nusiemė, ne? Ja. Sergiai. Pas tai kanalas Family Friendly, keiktis negalima, ne? Jums galima, ne man. Dabar po to reikės sureguliuoti įtempimą. Žinai, jo, jo, jo. Nes ten prisukinėjom pirmin ar gal. Nežinia, kiek čia. Visada su šešiam štukom važiuosit. Ok. Nu. Dabar to jau šitą. Pats net nereiks. Pareguliuosim tada. Galiu kurti be filtro? Jo. Yeah. Tai karočiu, aš užkuriu ir pažiūrėsit, žinai, ar daugiau duoti, ar atlaisvinti. Žiūrėjau, pagalvau, pas mūsų tašantai. Tai pala, tavo rankos jau tepliotas, aš pakursiu. Nu va, kaip ir susitvarkėm, tai buvo, kaip matėt, ten biškį iššokė, išsriegė, susisukom. Yep. Kaip ir viskas gerai, dar truputį pasireguliuot, kad būtų tvarkingai su apsukom. Bet viskas good. Pirmieji nesklandumai. Jau nebe pirmieji, čia bakas, dar kažkas, ir čia nežinau, kelinti nesklandumai. Esmė tame, kad kiekvieną dieną vakar... Vakar nebuvo, nes vakar nieko nevažiavom, bet už vakar buvo. Bet pirmasis kelyje, grinai jo. Kelyje tai pirmasis. Ir kad visiškai patys savarankiškai susprendėm. Jo. Tai va, tokia tie bairiai, pokštai. Filmuoja. Taip vyksta filmavimai. Nežinau, ar matome, aš neblogerius užkėtėjusi. Va tokie vaizdai. Duok man. Maniškė, baby. Gali nebelaikyt. Kadangi skriūdom su dronais, aš ir Rytis. O Rytis filmavo kadrą, kaip Ignelio nuvažiuoja va su Jūba. Tai reikia pavežti žmogų, bet aišku užmokesti. Štai Jūba.
Tai galim taip ir važiuot. Galim ir važiuot. Dar smagiau. Man tai smagu. Gerai. Ačiū už liftą. Vaizdelis tikrai geras. Tos pušelės, kalnai, kontrastai, žiauri gerai atrodo. Stapsėlėm truputį. Atsipūst. Dabar mums iki miestelio liko visai nedaug. Ne, dar biškį liko. Žodžiu, nusileisti turim ir susigaudyti dar internetą, nes kol kas važiuojam su offline'iniu žemėlapiu. Bet vaizdai tai super, super. Tolumoje va yra viršūnių su sniegu. Nevelto ir pavadinimas Juodkalnyje. Jo, šitas stulas yra mūsų viena iš mokyklų vietų. Gerai atrodo. Čia kairiai. O yra krosas? Jo. Žmogelis leidžiasi trosų ziplainų. Tai atvykome į mažą miestelį, beveik niekas nedirba, nes sekmadienis. O mes truputį išalkę, negalime nusipirkti maisto, prekybos neturėtų taip pat uždaryti. Stabtelėjome fast food'e, nes iš 4 restoranėlių tai tik šitas maisto duoda, visi kiti alkoholį ir gėrimus. Tai va, užsisakėm hamburgeriukų, blinelių, pavalgysim ir važiuosim prie ežeriuko. Pasižiūrėjom vietą prie ežero, labai gražaus Black Lake vadinasi, juodasis ežeras, populiarus, viena iš tokių must lankytinų vietų Juodkalnyje. Žiūrėsim kaip žmonių, sekmanis, geras oras, tikėtina, kad gali irgi būti, tai bandysim kokį taškelį rasti, privažiavimą ir kad tilptų 4 palapinės. Reikėjo mums apie 10 minučių kelio, šiaip tai greičiau, bet su jūgo 10 minučių. Jeigu kartais nepavyktų, tada ieškosim kažką kito. O vėliau maistas. Alkanas. Gal kokie mėsainiukai. Tada prizuminsiu. Patrauk ranką. O, super. Nu, pavalgėm. Čia iki piki skrandukai užpildyti. Dabar važiuojame iki Juodo ežero. Nežinau, matysim, kaip pavyks iki jo privažiuoti, nes šiaip jisai labai turistinis, tai kaip ten su kempinimu irgi nėra aišku. Na, bet reikia atsiminti, kad čia naisiu Juodkalnyje, gal truputį viskas laisviau. Žiūrėjom kerą ant tą vietą, tikėkime rasim ten akvynę. Būtų žiauri fainai, ten labai gražu. Ir tenai savo matosi kalniuko. Parodyk operatoriau kalniukų. To jau namai užstoja. O, kalmai. Dar su sniegu. Continue on P14 for 2 kilometers. Nu, sunkiai, kiek žiūriu, kova eina hikerių takelis, ne ženklai yra ant medžio sudėti, tai kaip ir sakiau, labai turistinis ir gražus ežeras, tai ten prie jo pastovyklauti realiai nelabai manoma. Bet iki jo pravažiavome kelis tokius kempingus su gražiu vaizdu į kalnus, tai nežinau, kaip čia mes spręsime daryti. Nu, tuoj prieisim žiūriuką. Vodų jau yra, nes buvo keista. Stovyklaujam jau kelintą dieną.
nėra odų, kažkaip keista, bet va dabar jau čionais sega. Reikės panaudoti puškaliukus. Sakiau aš tau, kad čia epik. Sakiau aš tau. Paliekam Black Lake. Tai kilom virš, pasieškosim kempingėlio kokio. O paskui galėsim grįžti tenais į tą aną pusę ten. Ten tą most attractive place, ten tiltelis yra. Rytoj? Ne, tai dabar įsikursim kempingę. Aš įsivaizduoju, pasistatysim palapį, nes galėsim nait apeiti. Čia, aš kaip įsivaizduoju, visą ežerą galima apeiti to keliu. Dronelį, boom, bet jau bus per tams. Istorija atsakė, man laikas. Radom kempingiuką su tokiu vaizdu. Žmogui kainuoja 2 eurai plus palapinė 2 eurai. Tai va. Ai tiesa, užbukinau rytoj mums raftingą. O, dėkui, kad pranešiai. 9 valandą ryto atvaro, mus paims. Iš čia? Iš čia turbūt, jo, kaip ir sakė atsiųsti lokaciją. Žmogui kiem 5 eurai, o plauksim 14 kilų. Tai čia trumpiausia distancija, nes eina ten paskui 36 ir panašiai, tai galvoju, gnelio užteks ir 14. Ir baigsis tarp 12 pirmos, kaip irgi atveš. O kada atvaro paimti? 9 ryto. Ok. Tai jau čia pabūsim dabar šiandien rytoj. Nežinau, ar verta. Jeigu mes atsilaisinam, pavalgom kokią antrą, trečią, dar galim pavažiuoti porą valandų. Reikia tiltą aplankyti, reikia... Ne, tai tiltą, manau, aš tiltų, mes iki tilto ir važiuosim su jais. Nu. Jo. Bet turim rytoj dasigauti iki kanjono. Nu. Ir prie kanjono galėsim nakvot. Tai va, rytoj planas yra. Bent pusdienį. Nieko, gnelį, nenuskėsit. Ok, thank you. They were not produced, but he sell it, he starts in USA, so it was new about $4,000 only, so it should be cheap. This is car like for homeless. Yeah, something like that. It's like a bit more expensive than public transport, but if you want a car, but a cheap car, so this is why you have a Euro. You can get this car in the United States? Not now, but not like now. 20 years ago, yeah. Yeah, 30 years ago. 20, 30 years. They tried to sell that in USA, but it didn't work out. Yeah, they didn't succeed. Yeah, it's too small for USA. Of course, yeah, yeah. Mėnuliukas dangstosi po debesiukais. Gražiai atrodo kalnai. Jo, sakėm, eisim iki ežeriuko, bet nieko nespėjom. Įsikūrėm ir viskas, ir sutemo. Jo, čia valandėlė dviem greičiau temsna negu Lietuvoj. Tai labai daug neturim laiko vakarais. Bet faina vietčiukė. Čia pats artimiausias kempingas prie to ežero. Artimiau nieko nėra, tai... Kaip žmogų dauriukai, tai tikrai gera kaina. Nežinau dabar kaip sulaužu, kursim, nekursim. Čia galima, negalima. Biški malkų yra, bet neaišku, čia aš savininku, ar čia į kainą ir priklauso mums, ar nepriklauso. Jei paklausiu. Nu,
Nu, kaip ir niekas nepyko, užsikūrė laužiuką, sakė, šveicarai ir austrai prisijungs ten, vyresni žmonės, tai visai smagu. Plepam, rytis irgi plepa su kažkom. Mes atsivedėme elektros iki palapinių. Tai va, turim krovimą. Vienas powerbankas kraunasi, kitas powerbankas kraunasi. Kompiuteris kraunasi. Ciklopas kraunasi. Gerai. Reikia užsikrauti. Rytoj lėksim raftingą, tai reikia ir GoPro užsikrauti, žodžiu, pasiruošti. Nu ką, viskas. Einam gult. Čia laidai pas mane. Krauna. Super. Ir tą 9 valandą ryto mus paima čia nuojas. Tai kaip ir okei, viskas suderinta. Einam ilsėtis. Nebloga dienelė. Gaila, droną norėjusi daugiau paskraidyti, nu bet... Teko įveikinėti keliukus miško keliukais. Gražu labai iš tiesų. Įdomi gamta. O dar tik tais, nu, pati pradžia. Tai matysim, kaip seksis rytoj. Turim dar iki kanjono tarą nukeliauti. Antras pagal gylį kanjonas pasaulyje. Tai turėtų būti labai spūdingi vaizdai. Tai žodžiu. Laukite, užsiprenumeruokite ir susitinkam rytoj. Čiau.